Berghofo paveikslas atsidengia merkinėje. Atsidengia. Atsidengia. Berghofo paveikslas atsidengia merkinėje. Atsidengia. Sveiki, jūs paskambinote į Merkinės kultūros centrą. Sveiki. Berghofo paveikslas atsidengia merkinėje. Atsidengia. Sveiki, jūs paskambinote. Varpais. Berghofo paveikslas atsidengia merkinėje. Paveikslas atsidengia merkinė. Labadiena merkinė, labas pasaulį. Ką tik išklausime pilną versiją Berghofo paveikslo kompozicijos kūrinio, kurio prieš tai mėgojomės tik tai epizodais. O šiandieną sveikiname su jumis dar sykį iš Alitaus, iš FM99 studijos su jumis laida MC Merkinė, o ją vedame mes. Multidisciplininių menų kūrėjas, muzikos autorius Algimantas Rokas Černiauskas ir istorijos mokslų daktaras Žygimantas Buržinskas. Sveiki visi mūsų girdėtojai iš Alitaus, Alitaus miesto, Pulko gatvės, apsupti odontologų klinikų, puikioje tikrai aplinkoje, turim šansą tikrai kalbėti daug apie Merkinę ir Alituje, Alitus, Merkinės balsu, tai iš tikrųjų šventė, švęskime šventę, šiandien turbūt turim nedaug laiko, bet pašvęskime, tai Algimantai, turėjom turbūt na, mėnesį pakankamai intensyvų ir sezonas tik prasideda ir iš tikrųjų galbūt trumpai galėtum pristatyti, ką tu pats nuveikiai. Aš irgi turiu keletą nutikimų didesnių ir įvairesnių ir su žoliapivėm ir su, ir su ir kultūriniam lauke, tai iš tikrųjų na, tikrai intensyvus gegužės mėnuo ir birželio pradžia turbūt. Na, kažkaip vienas tokių man asmeniškai didesnių pasiekimų šį mėnesį, kad pavyko išmatuoti, kiek laiko užtrunka apibėgti Merkinę bėgimo būdu.
Kadangi Merkinėje vis dar nėra baro, tai pradėjau bėgioti vakarai sportuoti. Tai užtrunka maždaug valandą apibėgti visą urbanistinį kompleksą mūsų miesto. Tai bėgant kokių 5,5 km per valandą. Tu sakai, kažkur ten džiunglėse prie žeraičių strigai ten. Vakar pabandžiau praplėsti šiek tiek maršrutą, bėgau pro mergelių akeles, dar žinomas kaip žeraičiai arba bajoraičiai, ir bandžiau pasukti kelią, trumpinti link, kaip ten tas kelias. Gudokėme kelio ir į tokius bėgau brūzginus. Ten brovusi atrodė, ten, nežinau, ten 15 minučių pro tokią aklina kažkokią žiedų valdovo iššūkių kupiną gyrę. Bet viskas baigėsi gerai, atstumą įveikiau, distanciją. Iš tikrųjų, Merkinė yra labai dėkinga tokiems sportiniams užsiėmimams vakarais. Gali kur nors pelkiai dingti tiesiog, bebėgdamas. Irgi yra rizika. Iš tikrųjų, aš kažkaip supratau per tą brūzgyną eidamas, kad kartais geriau iš savęs per daug nereikalauti, kai esi vienas miške ir ten kokios nors kojos geriau yra neišsilaužti, nes ką tu darysi tada miške su styrančiu kaulu. Sraigtasparniu kas nors gelbė turės, kuris ten į tą visą neprivažiuosi, nei ateisi realiai. Taip, nei šis, nei tas. Tai va, tai čia toks asmeninis galbūt momentas, o šiaip tai Merkinė pradėjo savo turistinį sezoną kartu su gerais orais, restoranai veikia pilnu pajėgumu, vasaros renginiai pildosi smagia programa, kurią pristatysime troilados pusėje anonsais. Ir taip pat ir vargonų klausimas, kuris iš Lietų juda, bus pristatytas. O taip tai, mačiau, buvo puikiai muziejų naktis Merkinėje, Žygimantai. Jo, netikėtai puikiai, nu, tikėtai ir netikėtai turbūt puikiai, nes mes realiai abudu padirbėjom su apšvietimo klausimu naktinės bažnyčios. Ir, nu, iš tikrųjų nesitikėjom, kad tiek žmonių bus, tai aš dar atsimenu prieš pat atveriant bažnyčios duris, dar ten uždegu paskutinę žvakes ir taip išėjau atvėręs duris, ten, nežinau, gal 150 žmonių atėjo, tai buvo toks puikus, nu, tikrai įspūdingas renginys, plus turėjom ir Merkinės vargoninko pasirodymą ir tikrai geriausi žmonių atsiliepimą įspūdžiai ir jau klausia, kada kitą kartą darysim, tai... Smagu. Tokia pirmoji muziejų naktis turbūt bažnyčiai Merkinės, bet, nu, tikrai parodo, kad susidomėjimas didelis ir tos va, tokios vietos istorinės turi tikrai, nu, didelį, kaip čia pasakyti, net įdirbio specifiką, kurią galima, nu, ateity įvairiais klausimais plėtoti, tai turbūt tikrai, nu, tikrai jaučiuosi tikrai patenkintas tuo renginiu. Čia toksai būdas parodyti, kad bažnyčia vis dar gali būti geidžiama. Nu, ko gero, tai. Jie gali susirinkti žmonių ne tik per atlaidus, bet ir pasaulietinėmis progomis. Tikrai taip. Patirti kažkokią tai kultūrinę pilnatvę, susipažinti su tomis meno vertybėmis, istorijos puslapiais, kurių tiesiog eidamas asfaltuotą gatvę negali pajusti alsavimo, tik tai užėjęs į tokią štai šventovę. Ir taip, ir dar gal reikėtų paminėti tai, kad ir ekskursijos dabar pastaruoju metu tikrai intensyviai pas mus juda, teko net ir 4 per dieną vesti, tikrai srautai tokie pakankamai nemaži, pastebėčiau tai, kad ko gal anksčiau net nebūdo Merkiniai, tai net ir eilinis šiokedienis, trečiadienis, ketvirtadienis, aikštėje tikrai žmonių daug, restoranai kaip ir pilni, tai toks pozityvas jaučiasi. Iš tikrųjų, tie gal keli, jau keli, ko gero, karo metai turėjo tokių įvairių nuotaikų, bet dabar matosi tarsi kažkaip atsiranda toks didesnis gal ramybės jausmas, ar ekonominis, ar kažkokio užtikrintumo jausmas, tai ko gero, turizmo sezonas gali būti visai ir neblogas, ateinantis ir galbūt ir visai Lietuvai. Beje, ir turistų teko pastebėti iš užsienio, ir prancūzų, ir olandų, ir aišku, iš Lenkijos jau nemažai, tai tikrai buvo metas, kada jau visai beveik nebebuvo, na čia aišku ir su pandemija, bet dabar tai tas judesys atrodo jau juntamas. Tikrai tarsi Merkinė yra tinkama erdvė vasaros metu vystyti smulkiajam verslui. Sprendžiant pagal turistų grupės, aš tikrai irgi matau ir Žygimantą, ir Mindaugą muziejaus darbuotojus kiekvieną dieną vedžiojantas minės turistų,
Ir tiesiog miestelio aikštėje bazuojasi, na, daug tų žmonių, kurie ten staptelna, sustoja arba vyksta pasigražėti vaizdų santakos iš pasaulio puodų. Tai tuose keliuose tikrai, man atrodo, galima ieškoti būdų ir rasti, kaip kūrybiškai prekiauti kokiais nors maloniais niekučiais, niekučiais. Ką tik sugalvosit, vienaragio pienelį, kokį nors ten... kaip žinia, merkinės gerbas toks iš tikrųjų įstabus yra ir atimantį žadą dažnam, kuris pirmą kartą jį pasitė. Ne, iš tikrųjų, jeigu taip apie merkinę kalbant, tai mes nu, ir kalbame, jeigu taip paprastai ir tai turizmo vystymo turbūt prasmėmis žvelgiant, tikrai potencialo daug. Šiandien net pasižiūrėjau atstumus, kelionės atstumus iki merkinės, tai faktiškai kuo unikalu, kad pasižiūrėjus net iš Vilniaus, iš Kauno, iš Suvalkų ir iš Augustavo yra absoliučiai lygiai tas pats laiko tarpas atvykti, yra valanda, tarp valandos 20-30 minučių, tai yra nu, faktiškai šiais laikais niekas. Ir tas dar pagrindinis kelias, kuris, na, kaip čia pasakyti, bent jau žiūrint iš vakarų keliaujant, tai galbūt taip atsiras Via Baltica, atsiras tie, na, kaip autostrados tipo keliai, bet iš tikrųjų, jeigu na, vystant tokį lėtesnį turizmą, pažintinį turizmą, tai Merkinė yra puikiausias alternatyvus kelias iš vakarų, nu į sostinę, pirmiausia Vilniui, Trakus. Tai turim ir jaučiam, kad tą linkmę tikrai verta dirbti ir turėjau čia aišku ir nemažai susitikimų ir kalbų ir apie Vazos namą projektą ir jo pozicionavimą, tai tikrai galim ir vystyti ir kaip istorinį ir gamtinio turizmo centrą, turim puikias sąlygas, reikia tik tai turbūt tas idėjas iki galo susikonstruoti, susidėlioti ir tam tikras, aišku, investicijų klausimas yra svarbus ir matau tikrai šviesią ateitį, kaip Mindaugas Lapelė, mūsų daktaras, yra sakęs, pasmerkta suklestėti merkinę, tai nieko naujo nepasakysiu, tiesą pasakius, juntam tą jau keletą metų tikrai tą procesą. Neišvengiama šlovė. Neišvengiama šlovės, jausena vis artėja. Ir žinoma, šlovė, aišku, negali būti be augimo ir smagu matyti Merkinę visą laiką tam augime su įvairiom konvulsijom, be abejo, tas augimas kartais būna ir toksai dramatiškas, atrodo, miestelis auga, o paima užsidaro paštas, pavyzdžiui, taip, tada, taip. Kuris veikia, ten, kiek sakė, 600 metų. Nu, Merkiniai metų. Paštas amžinai veikia, kai veikia pašto sistema, taip ir veikia, bet Merkinė yra labai svarbus dalykas, atsidarė met punktas, ko naujovė. Met punktas, aš pats pasinaudojau jo paslaugomis užvakar. Čia perinant prie vasaros darbymečio temų, tai pjaudamas už žoliapjovę sugebėjau pakelti kažkokią LDK plytą, kuri man sužeidė koją. Tai... Jo, būkite, gerbiami klausytojai, atsargus ir atidus, pjaudami žoliapjovėmis savo vėjas, nes niekad nežinome, kada atskries iš vėjos kokią nors paleolitinę strėlę ir, ir privers jūs atsisveikinti su Merkinės grožiu. Taigi, bet aš tada supratau iš karto įvykus šiam nutikimui galbūt nelabai melam, kad Merkinė yra met punktas ir pats jį prisistačiau, gavau tą pirmąją puikią pagalbą ir iš tikrųjų čia dabar yra net juokas Merkiniai, kad tu gali įsikvies greitai ir dar nespėsi padėti telefoną ir jau pas tave atvažiuos. Tai yra nu, puikus dalykas, tai reik pasidžiaugti, kad ne viskas Lietuvoje užsidaro, bet yra ir kuriamų naujų dalykų, tai pašto netekom, bet pašto pastate atsidarė met punktą. Taip. Na, yra ir tokių stabilių įstaigų, kaip ir poliklinika ar slaugos ligoninė, kurios vienos tokių, kaip pasakyti, daug dešimtmečių ištikimai dirbančių dėl Merkinės sveikatos, tai irgi galime pasidžiaugti to, kad ne viskas užsidaro. Ne viskas, taip, ne viskas tikrai ir turinčiau tikrai dar ir manau, vystintinų dalykų ir ateitį ir Merkinę jau pozicionuojant ateityje kaip tam tikrą kurortą, tai būtų tikrai ne pats geriausias sprendimas sakyti, kad čia jau kelkime viską tik į didžiosius centrus. Ne, tai kaip tik man atrodo, kad reikia tas decentralizacijos, kaip tik toksai motyvas, tampa vis stipresnis Lietuvoje. Taip, ilgainiui ir menininkai, kultūrininkai ir verslininkai dažnai atranda, supranta, kad miestai galbūt kartais jau yra
perteikia to turinio ir kad galbūt verta prisiminti ir to, tą mažesnį miestelį, kuris galbūt gedi to savo žuvusio kūrėjo, to pabėgusio. To. Taip, ir aš dar galėčiau pasakyti, kuogi man dar svarbus tas mėnesis, taigi aš faktiškai kiek 14 metų viena koja buvau Vilniuje. Tai prieš 4 dienas pasiėmė paskutinius daiktus iš Vilniaus ir visiškai su šeima persikeliam į Merkinę ir dar galvojau apie tai, apie tą buvimą Vilniuje. Ir iš tikrųjų, tiesą pasakius, jeigu tu esi ta žmogus, kuris tu neturi tikslo būti sraigteliu, na, neturi būti tikslo eiti kažkokiais ten sunkiais vingiais karjeros, ieškoti, kaip čia pasakyti, savo idėjos įgyvendinimo per kažkokius kitus, per kitas pozicijas, per kažkokias organizacijas, tai va būtent darbas miesteliuose yra nuostabus dalykas, nes tu realiai atvykęs į tokias vietas, tu savo idėjas gali išgvildenti žymiai greičiau, žymiai paprasčiau ir netgi jeigu net yra ir noras būti matomam, tai veikdamas ten, tu esi kaip ant delno visiems ir dėl to provincija, aš manau, tikrai tam tikrai nugrubičiai, vadinkim, provincija turi tikrai gerą perspektyvą ir sakyčiau, tie, kurie Vilniuje jau sėdi ir jaučia, kad ten trošku, tai aš buvau turbūt irgi vienas iš tų, kad jau galiausiai tikrai net ir ta viena koja Vilniuje jau liko tik tai turbūt pėdsakas ten. Tai. Taip, žavu, Žygimantai, atrodo, tiek metų dirbi Merkinėje ir pats iš jos esi, bet dabar oficialiai tapai naujakuriu. Absoliučiai jau galutiniu to naujakuriu. Nu, aš aišku, užaugęs mokyklą baigęs čia, bet vis tiek toks buvo tas dėl šeimos ir taip toliau įdesys, bet pavyko parsivės šeimą, jeigu kalbant apie vaikus, irgi darželis puikus, renovuotas, tiesą pasakius geriau negu Vilniaus darželiai, mes na, vaikai lankė tą darželį, tarkim, tuose standartinių Vilniaus darželį valdišką, taip sakant, tai ir tas vaikų skaičius yra, nėra toks didelis, darželis neperkrautas, viskas nauja, šiandien dažais kvepia, puikia erdvė, tik gyvenk ir džiaukis, ta prasme, ta aplinka. O dar turbūt svarbus momentas, tai vis dėlto reikėtų grįžti dar prie vargonų mūsų. Turbūt. Taip, nes jau pusė laidos prabėgo. Tai buvo iš tikrųjų pas mus atvažiavęs, ko gero, rimčiausias jau vargonų meistras. Iškinibinėjo, išžiūrinėjo, man tas vaizdas buvo pakankamai įdomus kaip kompiuterio meistras. Atėjęs atsidaręs visas ten, visus šitos vamzdelius praputė, ten peržiūrėjo. Ir išvada, nu, tokia buvo savotiška, galbūt pakitusi. Griausminga išvada. Šešiaženklė išvada. Šešiaženklė išvada, kad vis dėlto su vargonais nėra viskas galbūt taip paprasta su jų restauravimu. Galbūt mes manėme, kad bus viskas paprasčiau, bet kita vertus, na, tai kaip ir formuoja tokią ambiciją. Tai buvo, aišku, keli variantai, tai buvo vienas tiesiog restauruoti esamus vargonus. Kitas dalykas, galbūt pabandyti tą praktiką, kuri Lietuvoje yra, tai parsivežti iš kažkurios vakarų Europos šalies vargonus. Tai čia turbūt labiausiai buvo svarstytinas ir iš tikrųjų išgirdom komentarą, kad na, nei tas variantas, ko gero, ne visai tinkamas. Nes gerų vargonų niekas neatiduoda ir greičiausiai jie nebūtinai skambės taip, kaip mes įsivaizduojam atvežti į naują erdvę, nes paprastai vargonai, tai jie yra kuriami specialiai pagal bažnyčios architektūrą ir pagal jos akustiką. Ir netgi net ne pagal tai dar papildomas dalykas, ką mes sužinom, tai netgi, pavyzdžiui, parvežti tarsi atrodantis gerai skambantis vargonai, kitoj bažnyčios aplinkoje tiesiog gali per keletą metų sugriūti vien dėl pakitusios drėgmės, dėl nu, kitų va, tokių sąlygų, klimatinių sąlygų, temperatūrų, tai tokia kartais gali parsivežti, tai dar didesnė bėda su tokia savotiška klinikinė mirtim instrumento, kai tu jį vis turi vis atgaudyti ir vis bandyti kažką išspausti. Taip. Ir ta klinikinė mirtis, tai toks dalykas, ne vieni iš mūsų jau Merkinėje turėtų vargonų meistrų sakė, kad restauracijos procesas, tas atnaujinimo remonto darbas, tai būtų tolygus irgi tos klinikinės mirties palaikymo toks režimas.
Tai tokia buvo vienas, nu, galiausiai, kaip ir mes ir pakalbėję, nusprendėm, kad ko gero eisime tą linkmę. Tam tikros lėšos yra vis dėlto surinktos apie 20 tūkstančių eurų. Iš tikrųjų, judėt ko gero teks naujų vargonų kūrime, gamyboje. Ir tas pats procesas yra pakankamai ilgas, jisai gali trukti ne vienerius metus, brangus procesas, bet tai, ką mes turime, tai pirmas dalykas, mes tikrai jau galime pasigaminti ir vargonų projektą, konstruktyvinius dalykus išspręsti. Nes pradžia jau yra tam tikra padaryta, pirmieji žingsniai per šiuos pusę metų ir apskritai per pusę metų surinkti 20 tūkstančių eurų yra tikrai neblogai. Ir na, mes turime tokį nedidelį audio įrašą iš susitikimų su vargonų meistrais, kurių buvo keletas, su Duvos vargonų dirbtuvės lankėsi meistrai Elgis Stepanauskas ir Gintautas Pilipaitis, minėtas Girėnas Pavilionis. Ir daugiau jų buvo dar ir audio įrašą, kurį mes klausysime. Tai toksai miksas yra iš įvairių diagnozės procesų vargonų, būklės vargonų. Sveikatos, iš tikrųjų, tai vienas įdomiausių momentų buvo per tą laiką tai stebėti, kaip tie meistrai skanuoja tos vargonus. Ir jie taip kiekvieną detalę taip vardina, aha, čia tas, tos epochos tas dešimtmetis, čia galimai to meistro, čia greičiausiai šito. Arba meistros, netgi buvo įvardinta, čia kažkoks studentas turbūt to meistro, nes nelabai gerai padaryta. Taip, tai skanuoja, ta prasme, oho, tai spektakliškas momentas, tai šiek tiek turime iš to skano akimirkų trupinėlių, nes tai, ten įrašai, tai valandų trukmės yra jų to darbo, tai galime, manau, paklausyti. Amžiaus pradžios, nes tokios tuo metu buvo naudojamos ir dar šitas kanalas yra viena. Ir kažkas nupjaustys, o kaip negražiai. Ir dabar jau, kai atsatant, jau gali trūpčia to amžių. Čia bus darbas didėti. Lėšų rinkimo akcija merkinesvargonai.lt. Panašiai kaip darė Mėtskės, Radavičius, Vilniaus meistrai, bet viršui 1890 ir 1891 įrašai. Tai jie gali būti tikrai susijęs su vargono sumontavimu. Mechanika tokia. Tai yra visa suskilinėjęs ir garsas, ir taip girdėsi ausimi. Atsidengia. Tai keliaukime į Alytų, iš tikrųjų, už merkinės vargonų ir toks, tiesą pasakius, pakankamai įdomus Alytaus istorijų įvykis pasirodęs gegužės 14 dieną. Žydrūnas Pangonis, jeigu teisingai kirčiuoju, netrasto Alytaus tiesiog Facebook'o grupiai pasidalino tokia pakankamai intriguojančia medžiaga. Lenkijos archyvuose buvo iš tikrųjų nuskanuoti, paskelbti, prieinami visiems dokumentai, tai yra Alytaus dalies, bent jau dvaro pastatų brėžiniai. Ir iš tikrųjų labai be galo intriguojanti medžiaga, dar ją tikrai ko gero reikės ir tyrinėti, ir nagrinėti, bet būtent tai yra buvusios Alytaus karališkosios ekonomijos palikimas, galbūt tai yra būtent su Tyzenhauzo statybos darbais
susiję objektai ir bent jau tai situacijos plane pasižiūrėjus ir esamus pastatus, tai tikrai statiniai atspindi bent jau brėžiniuose tą ikonografinį medžiagoje 18 amžiaus antros pusės architektūrinį braižą ir na, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės tam tikrą palikimą, tai susidomėję mes iš tikrųjų su Vytautu Ruminu iš Merkinės. Merkinės yra Alytaus, kuris persikėlė į Merkidę, nuvykome pasižiūrėti keletą vietų objektų ir tiesą pasakius labiausiai intrigavo ir kas nustebino, tai palei Nemuną vaikščiant pakrantę, būtent tų parodytų dvaro pastatų vietų, vienoje vietoje radom tiesiog griuvenas, plytų mūrą, akmenį su skiediniu ir pačios plytos subraukom akivaizdžiai iki 18 amžiaus vidurio suformuoti gaminiai plytų. O pats įspūdingiausias objektas tai buvęs skerdyklos pastatas. Jisai net nebuvo įtrauktas nei kultūros paveldo registrus, nei nu, iš esmės nei saugomas, nei kažkaip prižiūrimas. Dabar toks tam tikra prasme apleistas pastatas, nors aptvertas, nu, bent jau sudarytos tos sąlygos, kad ten nelandžėtų, nieks kam nereikia, nors mes buvom tie, kurie, na, tiesą pasakius, ne visai gal gražiai apžiūrėjom, bet su pilietiškumo mintimi. Tai pasivaikščius iš tikrųjų palei Nemuną, palei pakrantę, apžiūrėjus tą patį pastatą, akivaizdžiai pasimatė, kad dalis tų mūrų be abejonės siekia 18 amžių ir tai yra, matosi ir suporintų tokių pilastrų motyvai, užmūrytos angos, tas senasis mūras, netgi matosi, na, tiesiog virstantis į Nemuno pakrantę. Nu ir galim konstatuot faktą, kad iš esmės tai yra, na, seniausia išlikę mūro pastatai, bent jau užnemonės dalyje, tai tikrai Alytuje. Ir liūdnoji dar dalis, kad dvaro teritorija, kur yra saugoma, buvo visai nesenai nugriauta dalis ūkinių pastatų, kurie irgi apžiūrėjus tą mūrą siekia lygiai tą patį laikotarpį. Tai, na, dėja, bet atvykus iš Merkinės tokiam žmogui, kur mes patys pakruopelytę tą renką Merkinę ir kartais netų senųjų mūrų jau nebėra likę, jie, na, sunkiai pačiupinėja ir bet tu matai tik tai kažkokius pamatų fragmentus, Alytus, turėdamas tokius objektus, iki šiol jų niekaip neaktualizavo, apie jos niekaip nekalbėjo. Pavyzdžiui, skerdyklos pastas yra iš vis puiki vieta vystyti kažkokius, nežinau, kultūrinius dalykus, tiesiog, ar galų gale paslaugų sferoje kažkokius, ta prasme, kažkokias funkcijas atlikti. Tai pamėginsime galbūt tą Alytaus klausimą irgi kažkaip labiau padaryti matomą. Aš pats bent jau užpildžiau į kultūros paveldo departamentą tą siūlymą įtraukti kultūros vertybių registrą, tai galbūt savininkam, aš dėja nežinau, kas yra savininkai, tai nebus labai patenkinti, bet nu, negali nesusilaikyti pamatęs tokio istoriškumo objektą ir tikrai kažkaip tikėkime, kad Alytus atkreips dėmesį savo praeitį realiai, pačiupinės tą patį miestą, koks jisai buvo, nes tiek Alytaus ekonomijos, karališkosios ekonomijos, na, tai tiesiogiai valdovo, kaip čia į finansinį biudžetą iš esmės užtikrinanti ekonomiją, turinti dar tokį palikimą, nu, jinai tikrai galėtų kalbėti daugiau ir pats Alytaus miestas, jisai be galo įdomus, yra tie išlikę ir ekonomijos inventoriai, ta visa medžiaga tiesiog sėsk ir nagrinėk. Tai aišku, aš čia nemėtysiu akmenų į kai kurių kolegų daržą, bet tikrai Alytus yra galbūt kur kas įdomesnis, nei gali pasirodyti. Taip, o tai Merkinė, MC Merkinė kažkaip nebeišsitenka. Merkinė kelia savo vėliavos, važiuoja, tyrinėja apylinkius kraštus, apylinkius miestus. Šiandien štai irgi važiuodami į Alytaus miestą, kažkaip apžvelgiame keletą grafičių pakeliui sutiktų ir kažkaip pasidaliname mintimis su Žygimantu, kad Merkinėje, tai pavyzdžiui, nelabai mes turime tokių štai apraiškų. Tai yra nelegalus menas, neskatiname, bet konstatuojame, kad Alytus turi tikrai geresnių negu Merkinė. Grafičių, nes taip. Čia yra faktas. Ten Merkiniai turim keletą tokių chrestomatinių primityvizmo apraiškų po tiltų, bet neverti dėmesio. Neverti dėmesio kūriniai, nors pats tiltas Princo Joachimo vardo. Princo Joachimo tiltas. Aktualus. Pribloškiantis gal netgi. Pribloškiantis. Na ir dar mūsų buvo tokia išvyka kartu su Algimantu. Turėjome esminį tikslą
apsilankyti, kur mes apsilankėm, Šalčininkų rajone, ar Vilniaus rajone, dabar aš jau painioju. Vis dar Dzūkija. Vis dar Dzūkija, bet kokiu atveju, Rūdininkų miestelė ir gyvenvietai. Kodėl patraukė mūsų dėmesį Rūdininkai iš tikrųjų, tai prezidento rinkimų rezultatai, pati Rūdininkų apylinkė buvo ta, kurioje Vaitkus gavo daugiau nei 60% balsų. Tai iš esmės pirmoji nu, pagal balsų pasiskirstimą daugiausia davosi balsų tam taip, kandidatui. Ir įdomu, kai yra vietovė, kurioje laimi tokia kontroversiška asmenybė, kaip Vaitkus, ar ten koks nors Žemaitaitis, ar dar kokie nors keistuoliai. Tai atrodo, kad kas ten tame miestelė, ten apokalipsė gal kažkokia, tai važiavom pažiūrėti. Pasipiktinimas savo. Kažkoks valstybė ar kas. Ir mes nuvažiavome tos Rūdninkus ir kažkaip atrodo puikus miestelis. Aš prieš tai žinau, Rūdninkuose nebuvau buvęs, Rūdninkai man visada asociavo su knygynu Vilniuje, Rūdninkų gatvėje, kur eidavau pirkti Rolling Stone žurnalo studijų metais. Ir nuvažiavome tos Rūdninkus ir ta prasme Rolling Stone'ai, puikiausias grindinys. Fantastiškas. Tikrai taip. Gražiausios langinės, ta prasme, fantastiško grožio tokį miestelis, nedidelis. Labai šiaip, kalbant apie pačią gyvenvietę, tai jinai yra tokio valakinės struktūros, išlikusi pagrindinę gatvę, yra kai kurių pastatų, man kaip, na, galbūt architektūros senosios tyrinėtojų, tai išlikė visiškai autentiškas statinio viso ūkinės visos struktūros pavyzdžiai, kur gali net filmus filmuoti, ten net grindinys ir kiti dalykai. Prie pat Vilniaus, 20 minučių kelio, vilniečiai, mėly vilniečiai, ten puikiausios vietos kurtis, gyventi ir pradėti vysti tą lėtesnį gyvenimo ritmą, tiesą pasakius. Tiesa, dabar ten vyksta labai intensyvūs statybų darbai. Ir mes kai buvome, tai kiekvieną minutę pravažiuoja sunkvežimis to grindiniu, nes yra... Ne tik sunkvežimiai, dar ir karinė technika. Ir karinė technika, nes yra ruošiamas kelias kariniai technikai judėti. Ir įdomu, tai mes pakalbinam keletą žmonių per Rūdininkus eidami ir tiesą pasakius, viskas nu, pasirodė, žmonės pakankamai pozityvus, nebuvo, aš, nu, pavyzdžiui, buvo, kas kalbėjo, buvo lenkakalbiai, rusakalbiai ir lietuviškai šnekantys žmonės, tai pavyzdžiui, viena moteris, nu, matosi, jinai rusakalbiai, jinai nemoka lietuviškai, bet jinai supranta, ką tu jai sakai, nu, mes suprantam, ką jinai mums sako, pasišnekėjom, taip ten viskas buvo jokių problemų, geranoriškai. Viena moteris vyresnio amžiaus taip iš vis labai nustebino, tiesą pasakius, jinai paklausiau, tai kaip atsitiko, kad Rūdininkai išliko toks gražus kaimas miestelis ir jinai taip keistai net nustebino tas jos pasavimas, sako, reikia vokiečiam dėkoti, aš sakau, čia, nu, taip, čia ironija ar kaip čia yra. Ir jinai sako, ne, sako, buvo, miestelį buvo įsikūrę vokiečių daliniai, o apylinkai veikė sovietiniai partizanai. Ir sako, žinokit, sovietiniai partizanai buvo banditai. Aš dar pasitiksliau, sakau, sovietiniai partizanai, sako, tikrai taip. Tai tada man iš vis tokia sumaištis pasidarė, nu, pats miestelis, nu, aišku, ne 100% gyventojų balsavo, bet pasirodo, kad nu, šiaip bendras pasakojimas, bendras supratimas apie tą savo gyvenvietę yra vis tiek panašus tarp gyvenančių žmonių, tai reiškia, na, nėra tai viskas juoda ir balta. Ir ko gero dar vienas dalykas, ką teko pamatyti, tai pats galbūt daugiau politinis tas veikimas tame regione yra taip susiformavęs, kad visur tu matai Tomaševskio partijos plakatus. Išskirtinai tik. Ir akivaizdu yra tai, kad ko gero politinės kitos minties, na, bent jau kontakte tiesiogiai su vietinė valdžia, tie žmonės net ir negirdi. Šiaip va, kalbant su jais apie tą Rūdininkų poligoną, tai galbūt yra kai kurie ir ne visai vienareikšmiškai atsiliepia, bet daugiau tas atsiliepimas yra dėl to, kad ne dėl to, kad jie kažkaip būtų tiesiog prieš, bet tiesiog, na, šaudimo garsai, nu, čia kaip ir yra bendražmogiška, ten girdėtos sprogimų, šaudimo garsus, nors kita moteris tiesiog sakė, kad... Nu, tas poligonas, sako, visada čia buvo, sakė, net ir sovietų aviacija ten treniruodavosi, tai, sako, mes kažkaip labai
negatyviai tai nežiūrim ir negana to, jie netgi džiaugiasi, kad jiem dabar ir ten sutvarkys vandentiekį, gatvę tvarkys. Valstybė. Jo, ten tiesiai į Vilnių asfaltuoja kelią. Tai tikrai susidarė toks galbūt net priešingas vaizdas, negu gal tu galėjai tikėtis pagal rinkimo rezultatus. Bet turbūt tai ir yra išvada, kad bent jau už to viso, kas pasimatė, na, tiesiog yra regionai ir ko gero tradicinė partija, nu, yra Lenkų rinkimo akcijos partija, arba su jos mintimis, su jos idėjomis kažkokios koreliuojančios politinės jėgos. Ir čia turbūt ta išvada mum ir atėjo, kad čia nevertėtų mest akmens į tos gyventojus, jokių būdų. Jokių būdų. Visiškai, ta prasme, žmonės pozityvus ir matosi net nenori, kad apie juos kas nors ten negražiai kalbėtų. Ir šiaip puiki gamta, bažnyčia graži ir visi kiti dalykai. Bet daugiau, ko gero, čia reikėtų mesti akmenį į tų pagrindinių vyruojančių politinių partijų daržus, daržą, nes tiesiog kalbama, jau turim keliasdešimt metų tokia žodį. Lietuva jau yra nepriklausoma valstybė, niekas realiai ten atvažiuoja, niekas realiai su jais kartu net nebando spręsti tam tikrų klausimų. Tradicinė politinė partija vis dėlto yra ta. Tai gal būkim tada nuo širdus ir tiesiog dirbkim su tuo regionu. Mes galbūt negalime teikti, kad nėra buvę ar bandymų kokių, nes mes to negalime patikrinti. Taip, galime, to aišku nepaneiksi, bet kad taip. To įėjimo drąsaus nėra, tai irgi tą matom. Vien iš taip, politinės tos manifestacijos. Politinės reklamos labai kategoriškai, vienareikšmiškai tik yra tas apiniota apie medžius sustrečių. Toksai. Jo, tas vaizdas. Privačiuose kiemuose net agituojama už jį. Taip, tai tas matosi, tas juntama ir bet šiaip rūdininkai, nepaisant vis pasirodė tikrai netgi perspektyvą turinti gyvenvietę, nenuošaly, kažkur netolumoj ir netgi kažkaip ir kyla tokių dviejopų minčių, kaip taip yra susiklostę, kad aplink Vilnių gyvenantis tas žmonių ta dalis kažkokia yra pakankamai, na bent jau atstovavimą priešiškų valstybių idėjai, nors pats Vilnius kaip ekonominis centras tikrai puikiausiai gali takoti tą regioną ir prisidėti prie jų plėtros ir taip toliau. Laikas bėga, žoliapjūvių sezonas Merkinėje tęsiasi. Važiuojame. Merkinė. Garsėsena. Jums yra prilipęs česnakinis pažadas prie lūpų. Jūs jau galite neberašyti tų svagūnų laiškų iš Paryžiaus. Jau mum raslūgai užėlai. Žaliom samanu. Garsėsena iš Merkinės. Deutschlands moderne Panzer, allen voran die Leopard 2-Serie, stehen an der Spitze der gepanzerten Kriegsführung. Der Leopard 2 A7 Plus verfügt über eine fortschrittliche modulare Panzerung,
Eine leistungsstarke 120mm Kanone und modernste Technologie für überlegene Feuerkraft, Mobilität und Situationsbewusstsein. Kontinuierliche Upgrades und eine erfolgreiche Erfolgsbilanz auf den globalen Märkten zeigen Deutschlands Engagement für Spitzenleistungen bei gepanzerten Streitkräften. Rheinmetall Lietuvoje, o po kiekvienos žoliapievės kapotų, kaip sakė Napoleonas Bonapartas, liepsnoja tankų nafta. Šito įrašo pradžioje apie Merkinės radiją kalbantį girdėjome Roką Kašėtą, žinoma Dzūkijos šamaną. Liepa bus jo Reglės Kašėtienės organizuojamas festivalis Čiulba Ulba, bet susitiksime su Roku šiek tiek anksčiau Merkinėje, kuomet birželio 22 dieną Merkinės fabrike vyks Sengirės fondo ir koncertų burmis ir organizuojamo projekto Sengirės Slemas koncertas, kuriame susitiks tarp regioninis ansamblis, kurį sudaro ne tik Rokas, bet ir Paulius Gadeikis iš Plungės, žinomas kaip Meškaragis, reperis, repuojantis žemaičio balsu būsiu aš, ir gamtininkas, biologas Mindaugas Lapelė, kas gali būti kiečiau iš tikrųjų. Ir savaitę truks prieš tai dirbtuvės su vaikais ir 22 dieną, 1 valandą šio projekto koncertas. Iš tikrųjų, spūdinga diena Merkinėje, šiek tiek vėliau 19 valandą bus Merkinės fabriko jau tradicinis renginys organizuojama opera su džinsais. Visi yra laukiami, šie renginiai yra žiūrovams nemokami. O vakare 21 valandą prie Piliakalnio, seniai buvo koncertas prie Piliakalnio, turėsime gero bliuzo ir tenai gros pats Bielkinas, bliuzo toksai mūsų gerai žinomas Lietuvos padangės paukštis. Bielkinas ir Sočinas duetas bus. Tai va, tai gera diena apsilankyti Merkinėje, o iš tikrųjų mums liko vos porą minučių. Dar galime panonsuoti renginį, birželio 14 bus. Taip, tai birželio 14, iš tikrųjų pusę 11 Merkinės krašto muziejuje išgirsit paskaitą apie moteris partizanės ir aišku, svarbi dar mūsų dalis valanda tylos Merkinės skrydžių kalnelyje atminti. Pernai pradėjome šitą akciją, toks performances, happeningas tarsi galima ir taip netgi pavadinti. Pernai metais 12 valandą tą dieną su Žygimantu atsistojom kryžių kalnelyje ir tiesiog valandą stovėjom žiūrėdami vieną tašką, tokia garbės kaip sargyba, nes mes galvojom, kad tylos minutė yra nepakankamas laiko tarpas gilesniam išgyvenimui, tad kviečiam ir šiemet prisijungti performance valanda tylos Merkinės kryžių kalnelė. O dieną prieš tai, birželio 13, 6 valandą, Merkinės kultūros centre pasakosiu apie kelionę į Indiją, dalinsiuosi įspūdžiais ir fotomedžiaga, kurios pavyko sukaupti nemažai, o vėliau bus susitikimas dėl menų festivalio Aritmija su bendruomenė, kviečiame visus ateiti ir tapti festivalio dalimi. Na ir mums jau metas keliauti prie paskutinių natų. Taigi, tai dar pabaigai galiu aišku paminėti, kad Merkinės muziejus jūsų laukia ištiestomis rankomis faktiškai visada ir laukiam jūsų dėmesio, o šiandien keliavom dar paskutiniais akordais pakalbėti apie Mykolo Kazimierą Pacą, 400 metų jubiliejus. Taip, ir iš tikrųjų būtent Chotino mūšio dalyvis, Lietuvos kariuomenės etmonas ir tokio sąsoje su Osmanų imperija ir kaip mes galim pavadinti paskutinius garsus, tai iš tikrųjų Osmanų ar Otomanų elektroninės muzikos, kaip čia, elektroninis renesansas šitame skambesyje, o sąsojos didelės ir Mykolas Kazimieras Pacas pasižymėjęs sumuždamas Osmanus, tai išgirskime truputėlį osmaniško skambesio. CVR 2.